Да. Правильно? Бейде. Профессор, ну как это по-русски? Дауг язык. Хэт? Медав. Идиш, литвиш и русский. Русский. Драйшфра. Энгриш. То есть лишь прах язык капиталистических пьяво. Пьяво. Добавляем. Шалом. מה פה העסק פה? זה הקהילה של וילנה. שנמצאת היום פה. מה? שנמצאת, שחיים פה. כן, והם, הייתה להם, עברית לא דיברתי כבר מזמן, אבל לך. קודם כל רוני, נעים מאוד. רוני, דוד. דוד? דוד. הם עשו בחירות דמוקרטיות, ויש להם ועד של 21 איש. שם זה הקהילה של הממשלה, שהממשלה נותנת המיליונים. והם באו כנגד, זה היה... בדבוק? אבל פה יש גם לא מעט מלשינים. איך זה? מכיוון שהם עשירים, יש להם את המוניון. זה היהודים האמיתיים שגם הם פה מהחלום. וילנה, כן. והקהילה היא... כל העבודות הטובות זה בידי ליטאים. אינה עקרונית, אין להם... יש להם פילוסופיה שהיהודים בוהם. ורוצים גם את שכתוב השואה, השמיות, כל מיני עניינים. הממשלה משתמשת ברסטיטוציה, בכספים, שאמריקה הכריח אותם לשלם, שיהיה כמו Jewish Ministry, מיניסטר. ופה זה היהודים מדיון השבע. באמת, לא פחדים. הם גרים פה, אבל הם מציגים את 2,000 היהודים פה. אני הייתי בבחירות, היו כבר 500 אנשים בה. אני מניו יורק, אבל אני גר פה כבר הרבה שנים. והשורשים גם מפה? אבל אני נולדתי בניו יורק. האבא היה מעיירה לא... אני יודע שהם לא מחזירים. רכוש, אבל כל העניינים האלה, רכוש, צריכים... קהילה עצמאית שלא פוחדת לעזור לדברים האלה. שם מה שהממשלה אומרת, הם יעשו. זהו, אני יודע שניסינו להם. אז היושב ראש שלנו זה הצעיר סימון. איפה הוא? לא, איפה הוא? אברקית בנימניה, ני אדנוי נאצי שני יידיש נט, ני אדנוי. מלדיאת. Это я виноват. Да, не вы виноваты. Но я не знал, что будет. Эти Может быть, доступен любому. Им хулца левана. עם קורסה לבנה, המצייה. לא 35. עם הגב אליי. אוקיי. וזה עובד, זה לא בדיוק מושים, זה עובד פה לרבר את המוח. זה לא מושים, כולם יודעים, כן? מושים זה בסדר, זה לא בסדר. מה נשמע? הכל בסדר. הכל בסדר.
Уважение. Потом. Уважение. Из демагогии. I hope Lubitsch will not kill somebody. You have to teach me how quick I am not fit quickly to hit the ground. You will not quit. Oh, Shalom Aleichem. Sie sind gekommen, die Paskut für die Verkäste nicht schon. Aber sie hat doch Geschichte. Bravo. Hey, Mütze, macht ein Video? Ja, auf Lüttisch reden. Sehr gut. Я господин Гама. Я да. Прячу. Это то, что ты не знаешь, что там. He's getting paid very well for today. Aš to labai didžiuojas, nes aš kovoju už tai, jūs taip puikiai žinot, vėl prie Lovičio. Tai aš reikalavau, kad visa korupcija būtų sustabdyta. Ir tu, Simonai Gurevičiui, tam buvai, ir tu dirbai kartu su Simonu Atvarvavičiu. Ir tu puikiai žinai, kai mane norinti pasakyti žodį, aš buvau išmestas, numestas iš tai. Aš puikiai žinau, kas yra kova prieš korupciją. Tai prieš to man labai labai džiugu, kad jūs reiškiat savo nuomonę. Ir kai aš rašau, esu už bendruomenę, tai aš rašau knygą Lietuvos žydų bendruomenė 30 metų. Ir šioje knygoje nesvarbu, kas kuriai pusėje sėdė, ir tu, Gurevičiau, pateksi į knygą, tai žmonės, kurie nusipelnė savo, ko tu jokiesi, tu net nesakau, kalbėsi dabar visiškai kaip koks neinteligentas. Knyga yra Lietuvos žydų bendruomenėje 30 metų, ir visi, kurie nusipelnė. Ir kartuoju dar kartą, nesvarbu, kurioje pusė yra. Tie, kurie nusipelnė šitą knygą, jau kad gavo 30 tūkstančių knygai! Atsakysiu. Palaukite, kas atsakysiu. Knygai duota
10,000 per metus. Knygai duota 10 tūkstančių metams, vienam vieneriems metams. Ar aš vienas rašau knygas? Yra aibė žmonių, kurie gavo... Yra aibė žmonių. Yra aibė žmonių. Jeigu jūs man neduosit kalbėti, yra aibė žmonių ir tarp jūsų irgi, kurie taip pat siekti projektų gavo. Yra aibė žmonių, man priekaištaujama, kodėl mano sūnus gavo paramą. Be mano sūnaus dar krūvą vaikų gavo paramą. Nes kaip jinai buvo skirstoma? Kodėl būtent visi sūnai? O kodėl būtent dėl kitiems sūnų? Minutėlė, negi tos pinigus. Jūs deklaravot, kad jūs esat pasiturintis žmogus, turintis tokį atlyginimą, nokį atlyginimą. O iš kur žinot, ką aš turiu? Jūs jį pats rašėt prisirinkimus, ką jūs turit. Jūs gyvenate. O kiek aš turiu? Aš nesakau kiek. Gerai, toliau. Tai kodėl jūsų sūnų reikia pasakyti? Matys, neužteko pinigų. Nu, matys. Bet Lietuvos... Ar tai nusikaltimas? Ne, tai nusikaltimas. Toliau. Bet yra Lietuvoj vaikai, kurie turi turti mokyti. Tai tie vaikai įdomu dirba. Tai dabar... Gerai, tiesiog. Dabar aš noriu Simonai Gurevičiau paklausyti tavęs jau tokį dalyką. Kaimų Simonų žodžiu. Kalbėkime, jo? Pasitalbėkime tiesiog. Aš nei vieno jūsų nelaikau prieš. Aš noriu kalbėtis, kaip žydai kalbasi. Padarykim pavyzdį mūsų bičiuliams lietuviams, kad parodyti, kad mes esame žydai, kurie moka kalbėti. Mes esam knygos tauta. Tai dabar aš noriu pasakyti vieną žodį. Tu reikalauji Vilniaus žydų bendruomenėje 737 tūkstančius eurų. Palaukite, jūs turite tik tai 255 narius. Tu reikalauji 10 tūkstančių eurų per mėnesį algai. Už projekto parašymą tu reikalauji 32 tūkstančius eurų. Tai visa tai yra vieša informacija. Ne, tai yra jūsų prašymas parašytas Geros valios fondui. Kad neasmeniškai pirmininkų projekto vadovams ten yra bendra suma visiems metams. Ponas Vilnius, aš viską žinau. Tai yra jūsų reikalas. Kaip tema? Aš esu bendruomenės narys. Visos. O tik kodėl ne mūsų reikalas buvo, kai čia yra melas. Kodėl nebuvo? Visų reikalas. O nebuvo parašyta? Gerai, toliau. Tai yra, iki 2014 metų Lietuvos žydų bendruomenė neturėjo jokios buhalterijos išskyrus tą. O šiaip nebuvo jokios buhalterijos. Iki 2014 metų, jūs suvokat, kad tai reiškia, kad viskas buvo juodai. Dar vienas dalykas. Melas. Ir dar vienas dalykas. Atėjus naujai valdžiai, ką aš parašiau? Ir ką parašiau ir pernai taip pat prieš rinkimus? Kad vienas žmogus, nesvarbu, Fajina ar Gurevičius, negali sėdėti ant penkių vietų. Ir aš tai parašiau viešai ir jūs įtakui, jūs tai puikiai žinot. Tai jūs už mūsų prie? Aš esu už bendruomenę, kur yra nekorumpuota, kur yra skaidri ir kuriems reikalavimai paklusti įstatymą yra visiems, o ne atskiriems žmonėms. Kokie jūsų pasiūlymai? Kokie pasiūlymai? Noriu labai paprašyti, žiūrėkite, aš taip suprantu, kad pono Vinogų kalba ne visiems patinka, bet aš noriu jūs prašyti tvarko. Aš esu vienas, jūsų yra daug, bet jūs ne mano priešų. Gerai, aš manau, kad daug nepatenkintų išklausyti, nemokant klausyti. Aš esu dėkingas, kad leidot pasisakyti. Jeigu jūs norite reikalauti, bet pirmiausia, paskutinis patarimas mums visiems. Jeigu jūs reikalaujat kažko, tai bent remkitės faktais. Ačiū. Į praeitą konferenciją, jokio pasiūlymų, artistas, kaip tai gali kalbėti iki ryto. Ne, jokio pasiūlymų. Ačiū ponui Vilnius. Visą gerą. Ačiū, noriu pasakyti, kad visi tie faktai, kurie dabar mums išdėsto Gerbiamas Arkadijus, mano dėstymas, nesvarbu. Čia yra melas. Pradedant nuo to, kad mes reikalavome 737 tūkstančiai. Iš tikrųjų, tokia suma buvo įrašyta į projektą, bet tas projektas buvo
Aš labai prašau patylėti. Vilniaus žydų bendruomenė turės visą tą veiklą, kuri dabar Vilniaus žydams uzurpavo Lietuvos žydų bendruomenė. Vienas dalykas. Antras dalykas, nei jokiuose dokumentuose nebuvo žodžio, kad Simonas Gurevičius reikalauja sau 10 tūkstančių eurų. Čia grynas galas. Tikrai nemanau. Projektas atmestas. Jokios tiesos nebuvo. Pasirašė Simonas bendruomenės pirmininkas. Aš jau galiu pasakyti, kad ponas Vinokuras jau pasiruošęs atsiprašyti, todėl kad perskaitė ne tai, kur reikia. Aš dabar noriu duoti, viskas tvarko, jūs jau pasakėt savo demokratiją. Aš dabar noriu duoti žodį Vilniaus bendruomenės pirmininkui Simonui Gurevičiui. Aš tik jeigu galėčiau paprašyti kuo nors palaikyti va šitą daiktą. Da, Iden, bitte, kommt zu keiner bisschen genannter. Gerbiami susirinkę, prašom, ateikit šiek tiek arčiau. Aš noriu pasakyti visų pirma didelis dėkui, kad nelikote abejingi. Man gėda man, kad mes turim čia susirinkti ir stovėti priešais bendruomenę, kurią saugo nuo mūsų. Man labai gėda. Man gėda, kad čia yra žurnalistai, kad mes ne viduj, sprendžiam šitos klausimus. Bet kodėl man gėda? Dėl to, kad taikaus būdo, teismo būdo, viskas yra atmesta. Ateina žmonės, kaip Arkadijus Vinokuras. Jisai pasakoja, kad aš paprašiau 10 tūkstančių eurų. Kur? Jie galima šmeišti. Ar galima sakyti nesąmonės vien tik tai dėl to, kad būti išgirstam ir būti nufilmuotam? Mes leidom Lietuvos žydų bendruomenės atstovom pasisakyti. Kur jie? Arkadijus Vinokuras atėjo su plakatu vienas. Mes už bendruomenę. Kas tai mes? Aš mačiau tik jį vieną. Jisai sako, kad prieš vainą kovoju tik aš. Tegul apsitėjo. Šiandien yra darbo diena, šiandien mūsų čia yra 100. Jeigu nepavyks, kitą kartą mes susirinksim nedarbo dieną. Kitą dieną mūsų bus 1000 žmonių. O jeigu reikės ir 2000, tai netiesa, kad žydai yra nevieningi. Žydai dar niekada nebuvo tokie vieningi kaip šiandien. Ir todėl aš prašau, gal aš daug žodžių nesakysiu, aš tik noriu kertinius dalykus pasakyti. Mes už demokratiją, už žydų bendruomenę skaidrumą, už teisingus rinkimus, ne už Gurevičių, ne prieš Kuklianskį. Mes už bendruomenę, kad jinai vėl taptų mūsų žydų namais. Ir mes dėl to čia esame susirinkę ir mes kovosime iki pat pabaigos ir tikėkime, kad šitas mitingas yra paskutinis, kad poniai Kuklianskį užteks sąžinės padorumo iš garbingos žydų teisių gynėjos netapti visų šmeižiamą bendruomenę skaldančią despotišką diktatorę. Ir aš manau, kad mes čia visi susirinkę kitais metais, kai mes būsime šitoje vietoje. Tenais nestovės apsauga. Visi būsite laukiami Lietuvos žydų bendruomenės konferencijoje, visi galėsite pasisakyti, o prieš Lietuvos žmonės man gėda. Bet paimkite iš mūsų pavyzdį, kaip maža grupė žmonių, nepabūgusi kitokios nuomonės, nepabūgusi tų, kas turi daug pinigų, nepabūgusi tų, kas turi daug ryšių, nepabūgusi tų, kas išleidžia 200 tūkstančių eurų viešiesiems ryšiams, atėjo čia ir drąsiai ištarė savo žodžius. Ir aš siūlau, yra keletas žydiškų dainų, kurias mokam visi, bet aš siūlau vieną dainą, ateikit arčiau visi, su plakatais, be plakatų, nesvarbu, ką jūs palaikot, sudainuokime vieną žydišką dainą visi kartu. Aš esu blogas dainuotojas, dėl to geriau aš nedainuosiu į mikrofoną, bet aš siūlau visiems kartu sudainuoti arba Eveinu Šalom Alechem, arba Ose Šalom. Gerai? Tai. Ačiū.
3, 4. Ose shalom bim roma. Uya se shalom aleinu. Ve al kol Israel. Ve imru. Imru amen. Ya se shalom. Shalom. Ya se shalom. Shalom. Shalom aleinu ve al kol Israel. Ya se shalom. Shalom. Yase shalom. Shalom aleinu ve al kol Israel. Seid alle gesund und soll shalom sein in eurer Stube und soll das sein der letzte Mal, als wir seien da und nicht dorten. Una šande, gėda visiems tiem, kas susirinko ten 10-12 žmonių ir neįleidžia nieko atgal įeiti į savo namus. Ne į savo bendruomenę, o būtent į savo namus. Bravo! Koja! Koja! Kurie saugo įėjimą į žydų bendruomenę nuo žydų. Dūsia, ar jūs įsivaizduojate, ant kiek tai yra tragedija? Aš noriu pasakyti, kad jie daro savo darbą lygiai taip pat, kai apsunkinė saugo mūsų danielių. Aš noriu pas danielių. Noriu pasakyti ačiū mūsų seneliam ir mamom, kurie tą karštą dieną, tiek laiko, emociškai. Paplojam tos ačiū. Labai ačiū mūsų jaunimui, kurie žino, kad su jais yra mūsų ateitys, su mūsų vaikais, su mūsų alūkais. Ir man labai gaila, kad mūsų bendruomenė, kad man atrodo, va taip, kaip mes matom kitoj gatvėje. Ir aš labai tikiuosi, kad tikrai kaip pasakė žmonės, kad mes renkame šiandien pirmą ir paskutinį kartą, du kartus. Todėl, kad jūs išgirs, viskas bus gerai. Ir kommen da an deine Liste. Zu viel auf mich. Super. Aber wir sind ja nicht so gut. He's getting paid very well for today. Aš to labai didžiuojas, nes aš kovojau už tai, jūs taip puikiai žinot, prie tai aš reikalavau, kad visa korupcija būtų sustabdyta. Ir tu, Simonai Gurevičiui, tam buvai, ir tu dirbai kartu su Simonu Alperadičiu. Ir tu puikiai žinai, kai mane norinti pasakyti žodį, aš buvau išvestas, numestas iš tai. Aš puikiai žinau, kas yra kova prieš korupciją. Tai prieš to man labai džiugu, kad jūs reiškiat savo nuomonę.
ir kai aš rašau, esu už bendruomenę, kai aš rašau knygą Lietuvos žydų bendruomenė 30 metų, ir šioje knygoje nesvarbu, kas kuriai pusėje sėdė, ir tu, Gurevičiau, pateks į knygą, tai žmonės, kurie nusipelnė savo, ko tu jokiesi, tu net nesu elgiesi dabar visiškai kaip koks neinteligentas. Knyga yra Lietuvos žydų bendruomenėje 30 metų ir visi kurie nusipelnė. Ir kartu dar kartą, nesvarbu, kurioje pusėje yra tie, kurie nusipelnė toj knygoje. Kad gavo 30 tūkstančių knygai! Knygai duota 10 tūkstančių per metus. Metą. 10 metų yra. Knygai duota 10 tūkstančių metams, vieneriems metams. Ar aš vienas rašau knygas? Yra aibė žmonių, kurie gavo... Yra aibė žmonių. Yra aibė žmonių. Jeigu jūs man neduosit kalbėti, yra aibė žmonių, ir tarp jūsų irgi kokių, kurie taip pat siekti projektų gavo. Yra aibė žmonių, man priekaištaujama, kodėl mano sūnus gavo paramą. Tai mano sūnaus dar krūvo vaikų gavo paramą. Nes kaip jinai buvo skirstoma? Kodėl būtent visi sūnai? O kodėl būtent dėl kitiems sūnų? Minutėlė, negi tos pinigus. Jūs deklaravot, kad jūs esat pasiturintis žmogus, turintis tokį atlyginimą, tokį atlyginimą. O tai iš kur žinot, ką aš turiu? Jūs jį pats rašėt prisirinkimus, ką jūs turit. Jūs gyvenate. O kiek aš turiu? Aš nesakau kiek. Gerai, toliau. Tai kodėl jūsų sūnų reikia pasakyti? Matys, neužteko pinigų. Nu, matys. Bet Lietuvos... Ar tai nusikaltimas? Ne, tai nusikaltimas. Toliau. Bet yra Lietuvoj vaikai, kurie turi turinti mokytis. Tai tie vaikai įdomu taip. Tai dabar... Gerai, tiesiog. Dabar aš noriu Simonai Gurevičiau paklausyti tavęs jau tokį dalyką. Kalbėkime, jo? Pasikalbėkime tiesiog. Aš nei vieno jūsų nelaikau prieš. Aš noriu kalbėtis, kaip žydai kalbasi. Padarykim pavyzdį mūsų bičiuliams lietuviams, kad parodyti, kad mes esame žydai, kurie moka kalbėti. Mes esam knygos tauta. Tai dabar aš noriu pasakyti vieną žodį. Tu reikalauji Vilniaus žydų bendruomenėje 737 tūkstančius eurų. Palaukite, jūs turite tik tai 255 narius. Tu reikalauji 10 tūkstančių eurų per mėnesį algai. Už projekto parašymą tu reikalauji 32 tūkstančius eurų. Tai visa tai yra vieša informacija. Ne, tai yra jūsų prašymas parašytas Vyros valios tautai. Kad neasmeniškai ir minikūkų projekto vadovam, ten yra bendra suma visiems metams. Ponas Vyros, aš viską žinau. Kaip tema? Aš esu bendruomenės narys. Visos. O tik kodėl ne mūsų reikalas buvo, kai čia jie yra melas. Kodėl nebuvo? Visų reikalas. O nebuvo parašyta. Gerai, toliau. Tai iki 2014 metų Lietuvos žydų bendruomenė neturėjo jokios buhalterijos išskyrus tą. O šiaip nebuvo jokios buhalterijos. Iki 2014 metų, jūs suvokat, kad tai reiškia, kad viskas buvo juodai. Dar vienas dalykas. Mielas, vieno kuratošių. Ir dar vienas dalykas. Atėjus naujai valdžiai. Ką aš parašiau ir ką parašiau ir pernai taip pat prieš rinkimus, kad vienas žmogus, nesvarbu Fajina ar Gurevičius, negali sėdėti ant penkių vietų. Ir aš tai parašiau viešai ir jūs įsitakui, tai puikiai žinot. Tai jūs už mūsų prieš? Aš esu už bendruomenę, kur yra nekorumpuota, kur yra skaidri ir kuriems reikalavimai paklusti įstatymą yra visiems, o ne atskiriems žmonėms. Kokie jūsų pasiūlymai? Kokie pasiūlymai yra? Noriu labai paprašyti, žiūrėkite, aš taip suprantu, kad pono Vinokūno kalba ne visiems patinka, bet aš noriu jūs prašyti tvarkos. Aš esu vienas, jūsų yra daug, bet jūs ne mano priešų. Gerai, aš manau, kad daug nepatenkintų išklausyti, nemokant klausyti. Aš esu dėkingas, kad leidot pasisakyti. Jeigu jūs norite reikalauti, bet pirmiausia, paskutinis patarimas mums visiems. Jeigu jūs reikalaujat kažko, tai bent remkitės faktus. Ačiū.
Praeitą konferenciją. Jokio pasiūlymo. Artistas. Tik tai gali kalbėti. Iki ryto. Jokio pasiūlymo. Ačiū. Ačiū ponui Vilnius. Visą gerą. Pačiu noriu pasakyti, kad visi tie faktai, kurie dabar mums išdėsto Gerbiamas Arkadijus, mano dėstytojas, nesvarbu, čia yra melas. Nu, pradedant nuo to, kad mes reikalavom 737 000, iš tikrųjų, tokia suma buvo įrašyta į projektą, bet tas projektas buvo sudarytas su tą mintim, kad Vilniaus žydų bendruomenė. Aš labai prašau patylėti. Vilniaus žydų bendruomenė turės visą tą veiklą, kuri dabar Vilniaus žydams uzurpavo Lietuvos žydų bendruomenę. Vienas dalykas. Antras dalykas, nei jokiuose dokumentuose nebuvo žodžio, kad Simonas Gurevičius reikalauja sau 10 000 eurų. Čia grynas melas. Tikrai nemažai. Projektas atmestas. Jo, projektas atmestas. Jokios tiesos nebuvo. Pasirašęs Simonas kaip bendruomenės pirmininkas. Aš jau galiu pasakyti, kad ponas Vinokuras jau pasiruošęs atsiprašyti, todėl kad perskaitė ne tai, kur reikėjo. Gerai. Aš dabar noriu duoti, viskas tvarko, jūs jau pasakėt savo demokratiją. Aš dabar noriu duoti žodį Vilniaus bendruomenės pirmininkui Simonui Gurevičiui. Aš tik jeigu galėčiau paprašyti ko nors palaikyti va šitą daiktą. Įden, bitte, kum zu gehen ein bisschen genender. Gerbiami susirinkę, prašom ateikit šiek tiek arčiau. Aš noriu pasakyti visų pirma didelis dėkui, kad nelikote abejingi. Man gėda man, kad mes turim čia susirinkti ir stovėti priešais bendruomenę, kurią saugo nuo mūsų. Man labai gėda. Man gėda, kad čia yra žurnalistai, kad mes ne viduj, sprendžiam šitos klausimus. Bet kodėl man gėda? Dėl to, kad taikaus būdo, teismo būdo, viskas yra atmesta. Ateina žmonės, kaip Arkadijus Vinokuras. Jisai pasakoja, kad aš paprašiau 10 000 eurų. Kur? Jie galima šmeišti. Ar galima sakyti nesąmonės vien tik tai dėl to, kad būti išgirstam ir būti nufilmuotam? Mes leidom Lietuvos žydų bendruomenės atstovom pasisakyti. Kur jie? Arkadijus Vinokuras atėjo su plakatu vienas. Mes už bendruomenę. Kas tai mes? Aš mačiau tik jį vieną. Jisai sako, kad prieš vainą kovoju tik aš. Tegul apsitėjo. Šiandien yra darbo diena, šiandien mūsų čia yra 100. Jeigu nepavyks, kitą kartą mes susirinksim ne darbo dieną. Kitą dieną mūsų bus 1000 žmonių. O jeigu reikės ir 2000, tai netiesa, kad žydai yra nevieningi. Žydai dar niekada nebuvo tokie vieningi kaip šiandien. Ir todėl aš prašau, gal aš daug žodžių nesakysiu, aš tik noriu kertinius dalykus pasakyti. Mes už demokratiją, už žydų bendruomenę skaidrumą, už teisingus rinkimus, ne už Gurevičių, ne prieš Kuklianskį. Mes už bendruomenę, kad jinai vėl taptų mūsų žydų namais. Ir mes dėl to čia esame susirinkę ir mes kovosime iki pat pabaigos ir tikėkime, kad šitas mitingas yra paskutinis, kad poniai Kuklianskį užteks sąžinės padorumo iš garbingos žydų teisių gynėjos netapti visų šmeižiamą bendruomenę skaldančią despotišką diktatorę.
Ir aš manau, kad mes čia visi susirinkę kitais metais, kai mes būsime šitoje vietoje. Tenais nestovės apsauga. Visi būsite laukiami Lietuvos žydų bendruomenės konferencijoje, visi galėsite pasisakyti, o prieš Lietuvos žmonės man gėda. Bet paimkite iš mūsų pavyzdį, kaip maža grupė žmonių, nepabūgusi kitokios nuomonės, nepabūgusi tų, kas turi daug pinigų, nepabūgusi tų, kas turi daug ryšių, nepabūgusi tų, kas išleidžia 200 tūkstančių eurų viešiesiems ryšiams, atėjo čia ir drąsiai ištarė savo žodžius. Ir aš siūlau, yra keletas žydiškų dainų, kurias mokam visi, bet aš siūlau vieną dainą, ateikit arčiau visi, su plakatais, be plakatų, nesvarbu, ką jūs palaikot, sudainuokime vieną žydišką dainą visi kartu. Aš esu blogas dainuotojas, dėl to geriau aš nedainuosiu į mikrofoną, bet aš siūlau visiems kartu sudainuoti arba Eveinu šalom alechem, arba Ose šalom. Gerai? Tai. 3, 4. Ose šalom bimroma, uja se šalom aleinu, ve al kol Israel. Shalom, shalom. Yase shalom. Shalom. Shalom aleinu ve'al kol Israel. Yase shalom. Shalom. Yase shalom. Shalom aleinu ve'al kol Israel. Seid alle gesund und soll shalom sein in eurer Stube und soll das sein der letzte Mal, dass wir seien da und nicht dorten. Būna šanda, gėda visiems tiem, kas susirinko ten 10-12 žmonių ir neįleidžia nieko atgal įeiti į savo namus. Ne į savo bendruomenę, o būtent į savo namus. Bravo! Koja! Koja! Kurie saugo įėjimą į žydų bendruomenę nuo žydų. Dūsia, ar jūs įsivaizduojate, ant kiek tai yra tragedija? Aš noriu pasakyti, kad jie daro savo darbą lygiai taip pat, kai apsunkinė saugo mūsų danielių. Aš noriu pas danielių. Mes gal baigsim, labai ačiū visiems, ypač pagyvenusiems žmonėms. Noriu pasakyti ačiū mūsų senelėm ir mamom, kurie tą karštą dieną, tiek laiko, emociškai, paplojam pas ačiū. Labai ačiū mūsų jaunimui, kurie žino, kad su jais yra mūsų ateitys, su mūsų vaikais, su mūsų salomis. Ну, гуд. Гуд, если он...